Treneri, sveikinimai su pergale. Pačios rungtynės prasidėjo, gal tos pirmos kelios minutės nebuvo tokios sėkmingos, bet pirmajame kelinėje vėliau perėmėt iniciatyvą, kontroliavot žaidimą. Tai pirmiausia apie tą pirmą kelinį ir kiek vėliau perėsim prie antro, nes tada situacija buvo kiek kitokia dėl kortelių. Taip, su pirma norėčiau pasakyti komplimentai savo komandai. Taip kaip jie visose rungtynėse stengiasi ir dalyvavo, kiek jie jėgų atidavė ir daug dalykų, ko, kaip tarėmės ir darė. Liečiant pirmą kėlinį, kol įsivažiavom šiek tiek, žaidžiant prieš oponentus, kurie, kaip aš minėjau, praeitų metų čempionai, tai vis tiek yra ir psichologiškai reikia įsivažiuoti prieš juos. Antrą aikštelę vis tiek, kaip jie būtų dirbtinė, yra priimtina mums kiekvienai dienai žaisti. Bet perėmė, kaip ir sakėt, po kažkiek tai pradžioj šiek tiek apsižiūrėjimo iniciatyvą, žaidimo ir ypač galimybių, tai sakyčiau, turėtumėme pagal visas tas galimybės išnaudoti žymiai daugiau, kaip ir minėjau, ko galbūt mums šiek tiek norisi daugiau, tai tų įvarčių, nes galimybių tikrai nemažai susikūrėm ir jų tikrai yra, tad reikia jas daugiau išnaudoti tam, kad būtų galbūt antras kelnys ir pats galas šiek tiek ramesnis. Tai apie tą antrą kelnį jau kalbam, na, aišku, įvykis dar nutiko pirmo kelnio pabaigoje, ta raudona kortelė, šiaip ir šį sezoną buvo ir kartais taip nutinka, kad nebūtinai į naudą būna tai komandai, kuri gauna galimybę žaisti turėdama pranašumą. Ir Vilius Armanavičius per pertrauką irgi sakė, kad dar neaišku, kaip čia bus su ta raudona. Ir atrodė, kad antrajame kelne gal kažkiek ir išmušė iš vėžių su komanda, kad reikėjo vėl per naujo mokintis žaisti, kai buvo 11-10. Nežinau, ar išmušė, bet matot, tokiuose momentuose reikia turėti drąsos žaisti, nes varžovas šito atveju galbūt sako, mes žaidžiam vienu mažiau, mes turime dėti psichologiškai daugiau energijos ir jie yra tam pasiruošę, o kai tu laimi ir esi vienu daugiau, tau reikia drąsos žaisti, išlaikyti kamuolį tą, ką akcentavimą po pirmo kelinio ir sakėme, turime išnaudoti tą pranašumą ir tai nėra siurprizas mums kažkoks, bet čia, kaip ir minėjau, reikia daugiau įdėti ir drąsos ir energijos būtent išlaikytam žaidimui, nes tu esi vienu žaidėju jau pranašumė ir turi išnaudoti tokias galimybes ir atrasti būtent tą laisvą žaidėją ir žaidžiant ypač nuo vartų su vartininku ir turint vieno daugiau žaidėti, taip išeiti vos ne dviem žaidėjais, kai ypač presingas vyksta varžovų. Tad, aišku, kaip ir minėjau, sakau, šiek tiek galbūt tokia baimė, nes tas 1-0 visados toksai yra labai atsargus rezultatas. Tad norėtųsi ir kartais, kad turėtumėm kai kuriuose momentės galbūt ir daugiau drąsos tame, bet, kaip ir žinote, norime laimėti rungtynės, norime 3 taškų, tad, aišku, visi šitie epizodai yra normalų žaidėjams, tad įvertinu situaciją ir žaidėjų norą kaip žaisti, pasirinko saugesnį, iš vienos pusės saugesnį žaidimą, iš kitos pusės nemažai kontratakų įvyko Vilniaus Žalgirio antram kelinėje, kurios leidome galbūt pramušti ar turėti kažkokių galimybių ir mušti jiems. Šia vieta laisva nebūna, nedažnai taip atsitinka, jog du vartininkai pagrindiniai negali žaisti ir šį kartą buvo ir stojo vartus Arijus Bražinskas, kaip vertinat jo pasirodymą, 0 pralistų įvarčių, kaip bežiūrėsi? Tai čia yra komanda, kaip ir sakiau, nes pas mus norisi, kad būtų komanda stipri. Aišku, norim ir individualių žaidėjų stiprių, bet sakau, kad būtumėm kaip komanda stipri, tas ir yra mūsų uždavinys svarbiausia. Bražinskas jisai yra mūsų komandos dalis ir turim tik pasidžiaugti, kad galime pasitikėti dar vienu vartininku, nes jisai yra mūsų visos komandos dalis tam, kad įvertintume situaciją ir kad galėtumėme pasinaudoti ypač galbūt šiais momentais, kai jisai yra reikalingas. Ir jam taip pat pasakyčiau tikrai komplimentai, nes, kaip ir žinot, vartininko tokia pozicija jinai nėra lengva, bet parodė šiose rungtynėse, kiek ir jis yra jau pasiruošęs. Na ir pabaigai turbūt, kiek jau žvalgotės ir į varžovus artimiausius, kurie turnyro lentelėje yra, ar daugiau vis tiek koncentruojatės tik į save?
Tai visų pirma, tai, sakiau, yra būtent trumpieji tikslai ir yra ilgieji tikslai. Tai aišku, po sezono žiūrėsim tuos ilgos tikslus, kiek mes juos pasiekime, kiek, bet trumpais tikslais mes žiūrime šitas rungtynės, kurios buvo pačios svarbiausios, dabar sekančios rungtynės. Tad, sakau, mes turime keisti tas, kas priklauso nuo mūsų, o kas priklauso nuo kitų, mes negalim pakeisti.